Так, галь. Окей. Опа, нормально, скорость важнее. Tikus čia yra viena. Ar tie bent. Ai, prie mane. O, kažkur. Jekinau, okei. Ai, čia dėl namo? O, aš jis mane reportin. Aš iššoviau, žinai, kiek kulkų? Aštuonės, nei vienos nepramisinu. Oho, neblogas tu. Bet tas, taip, tiesiai skrido, tai nežinau. Kur kitas? Kitas klausimas.